Valstybės kontrolė atliko vertinimą UNESCO pasaulio paveldo objektų valdymas ir saugojimas. Jo tikslas – pateikti susistemintą informaciją apie Lietuvos UNESCO materialiojo pasaulio paveldo objektų valdymą, stebėseną ir naudą šaliai. Į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą įtraukti 5 Lietuvos objektai – Vilniaus istorinis centras, Kuršių nerija, Kernavės archeologinė vietovė, Struvės geodezinis lankas ir modernistinis Kaunas. Nustatėme, kad saugant paveldo vertybės laikomasi ne visų tarptautinių reikalavimų, neparengti ar neįgyvendinami valdymo ir specialieji planai, nevertinamas poveikis paveldui. Apie objektų išskirtinumą ir vertę komunikacijos yra per mažai, pavyzdžiui, atsižvelgiant į Struvės geodezinio lanko specifiką, mažesnį vizualinį patrauklumą, tačiau reikšmingą mokslinę vertę, vertybei ypatingai svarbus tinkamas ir suprantamas jos pristatymas, sklaida ir aplinkos patrauklumas. Neturint tikslių duomenų apie šias vertybės, stebėsenai neatskleidžiant jų tikrosios būklės, sudėtinga užtikrinti tinkamą jų tvarkymą ir priežiūrą. Tai gali turėti neigiamą poveikį UNESCO vertybių būklei, jų išsaugojimui, estetiniam vaizdui ir patrauklumui lankytojams.